kalbam apie tai, kad apreiškimų knyga visai yra išsidėstusi štai tokiu chiazminiu principu, kas nurodo į tai, kad Jėzus Kristus atlieka po savo mirties ir prisikėlimo teisminį procesą, kuris yra aprašytas apreiškimo knygoje ir kurio metu, kuris tas teisminis visas procesas susideda iš trijų dalių. Iš tyrimo dalies, iš bylos nagrinėjimo dalies ir iš nuosprendžio dalies. Mes dabar su jumis praėjome tyrimo dalį, dabar mes kalbėsime apie bylos nagrinėjimo dalį. Taigi tyrimo dalyje mes išsiaiškiname, kad Kristus aiškinasi, kas priklauso Dievo tautai, o kas nepriklauso Dievo tautai. Antspaudų metu jisai aiškinasi, kokia teritorija priklauso Dievo tautai. Ir trimitų metu jisai perspėjo savo tautą pasiruošti bylos nagrinėjimu. Taigi, šiuo metu mes dabar kalbam apie bylos nagrinėjimo etapą. Kas jo metu vyksta. Ir istorijoje, tai pasakytume taip, jeigu čionai mes kalbam apie tai, kad čia yra Kristaus prisikėlimo momentas, ar ne, tai čia mes dainame iki mūsų laikų, tai yra mes gyvename 7-osios bažnyčios periode, tai yra Laudokijos periode, ir šiuo metu vis dar vyksta tyrimo etapas, tačiau mes taip pat įėjome ir gyvename bylos nagrinėjimo metu. Taip matote, 7-oji bažnyčia Laudokija, jinai taip pat gyvena ir bylos nagrinėjimo metu. Taigi šiandien mes randamės čia, vyksta bylos nagrinėjimas visame teisminėme procese. Ir teisminis procesas, kaip jau minėjau, prasideda nuo 12 skyriaus. Ir 12 apreiškimo knygos skyrius yra jisai sudarytas iš dviejų dalių. Iki 7 dalies yra aprašyta tarytumai bendras vaizdas įvykių, kas vyksta, o nuo 7 eilutės 12 skyriuje tarytumai yra išryškinamos tos detalės, kas tenai vyksta. Šiandien aš neturiu laiko, sakau, tyrinėti visko atskirai, jeigu aš turėčiau laiko, aš jums parodyčiau paralelės, kaip prie to viso prieinama. Šiandien aš darau tik apžvalgą, tai yra aš bendrai apžvelgiu ir bandau papasakoti jums viską, kas yra kalbama apreiškimo knygoje. Taigi, bylos nagrinėjimas bet koks prasideda nuo to, kad yra užduodamas klausimas. O kaip viskas prasidėjo? Tai yra, nuo ko viskas prasidėjo? Ir prasideda viskas nuo pasakojimo apie tai, kad danguje įvyko karas. Įvyko kova tarp angelo Mykolo, kuris šventajame rašte atsiskleidžia mums kaip Jėzus Kristus, kadangi jisai leidžia garbinti save, tuo tarpu kiti angelai savęs garbinti neleidžia. Jisai sako, kad vieta, kur tu stovi, yra šventa. Mes Biblijoje mes aptinkame tik vieną arhangelą Michailą ir tai akivaizdu, kad visose tose vietose, kurį aptinkame, yra pats Jėzus Kristus. Taigi Jėzus Kristus pasakyta pradeda kariauti su Šėtonu, į tarp jų įvyksta konfliktas ir šito konflikto metu pasakyta Šėtonas yra numetamas ant žemės ir jisai kaip slibinas pradeda persekioti Dievo tautą. Mes ten aptinkame, kad slibinas kariavo su moterimi. Labai dažnas klaidinys, kurį šiandien aš galiu girdėti iš tų, kas tyrinėja apreiškimo knygą, kada jie sako, kad moteris ten simbolizuoja bažnyčią. Jokių būdų tai negali būti bažnyčia, kadangi pasakyta, kad moteris laukėsi kūdikio. Ir kada jį pagimdė, šetonas norėjo, arba tas slibinas norėjo jį sunaikinti. Tokiu būdu moteris ten savimi simbolizuoja ir tą simbolį moters, matom, kad Jonas, apaštalas Jonas paėmė, jis paėmė iš Senojo Testamento ir tai eina kalba apie Dievo tautą. Taigi, po to, kai šetonas iš dangaus yra numetamas ant žemės, jis pradeda kovoti su Dievo tauta, kuri laukia ateinančio Mesijo. Pasakyta, kada ateina berniukas, jisai bando jį sunaikinti, bet jam nepavyksta, nes berniukas yra paimamas pas Dievą. Tokiu būdu, jau Kristui tik gimus, mes matome, kaip Erodas bando sunaikinti Jėzų Kristų, bet jam tai nepavyksta, Jėzus Kristus šiuo metu randasi danguje. Tada šetonas, matydamas, kad negalėjo sunaikinti Jėzaus Kristaus, jis metasi kautis su Dievo jau tauta, kuri jau eina kaip bažnyčia. Ir tokiu būdu mes matome, kad jisai tai daro periode 1260 dienų, arba 42 mėnesių, arba 3,5 metų. Šitie periodai visur, kur kartojasi šventajame rašte, jie visi kalba apie vieną ir tą patį periodą, arba vieną ir tas pačias datas. Ir pasakyta, kad jis kovodamas šitame periode su Dievo tauta, kada jis jau beveik ją sunaikina,
iš Dievo tautos parašyta apreiškimo knygos 12 skyriuje, tai lieka tik tais likutis ir tada jau jisai metasi kovoti su likučiu. Ir mes matome, kad kovai su bažnyčia šetonas arba slibinas naudoja du žvėris. Tai žvėris, kurie prašyti apreiškimo knygos 13 skyriuje. Tai žvėris iš vandens, kuris yra labai panašus į slibiną ir 13 skyriuje nuo 14 eilutės, arba 11 eilutės, 13 skyriuje ten yra kalbama apie žvėrį iš sausumos. Taigi slibinas kovai su bažnyčia naudoja iš pradžių pirmąjį žvėrį, o kovai su likučiu jis naudoja antrąjį žvėrį. Ten yra prašoma ta kova, kurią jisai ir naudoja šitai kovai. Taigi aprašoma, kad slibinas kovoja su Dievo tauta ir su Dievo tauta jisai kovoja naudodamas žvėrį iš jūros, su Dievo tautos likučiu jisai naudoja žvėrį iš sausumos. Taigi, mes skaitome apreiškimo knygos 13 skyriuje, kad slibinas žvėrį iš vandens, kuris yra labai panašus į slibiną, nes jis turi kaip ir slibinas 7 galvas, 7 tos 10 ragų, jis yra be galo panašus į slibiną ir pasakyta, kad slibinas atidavė jam savo galydą, savo sostą ir didelę valdžią. Kitaip tariant, mes matome, kad mes kalbėjome su jumis, kada tyrinėjom Danielio 7 skyrių, kad mažasis ragas, o apreiškimo knygoje žvėris iš vandens, savimi simbolizuoja popiežyje, kurios herbuose galima daug kur pamatyti slibiną arba drakoną. Ir mes matome, turiu pasakyti, kad žmonės garbino slibiną ir atidavė valdžią žvėriui ir šlovino žvėrį šaukdami, kas galėtų lyginti su žvėrimi ir kas galėtų su juo kovoti. Taigi, pasakyta, kad žmonės garbino slibiną, kuris atidavė valdžią žvėriui iš vandens. Kitaip tariant, mes matome čia principą, kuris sako, kas nori, niekas neteina pas slibiną, kaip tik tais per žvėrį. O pamatot, Jėzus Kristus sakė, niekas neteina pas tėvą, kaip tik per mane. Tokiu būdu šitas žvėris iš vandens, jisai savimi bando save pristatyti kaip Jėzų Kristų. Kitaip tariant, jis kopijuoja Jėzų Kristų. Tai yra, jeigu mes žinom, kad mes garbinti turime tik tais Dievą, tai slibinas siekia, kad būtų garbinamas jisai. Ir jeigu Dievas sako, kad jis Dievas siekia garbinimo per Jėzų Kristų, tai slibinas siekia garbinimo per žvėrį iš vandens. Ir Kristus sakė, kas matė mane, matė tėvą. Lygiai taip pat yra ir su žvėrimi. Kas mato šitą žvėrį, mato slibiną. Toliau mes žinome dar tokį dalyką, kad Kristus sako, tėvas man pavedė visą valdžią. Lygiai taip pat mes matom, kad šitas žvėris sako, kad slibinas man davė visą valdžią. Taip pat mes skaitom apie tai, kad viena iš žvėries galvų buvo mirtinai sužeista šito žvėries iš vandens. Ir mes apie Jėzų Kristų taip pat skaitom, kad Kristus buvo miręs ir prisikėlė. Tokiu būdu mes matom, kaip šitas žvėris iš vandens nuolatos ką daro? Kopijuoja Jėzų Kristų. Jeigu Jėzus Kristus tarnavo 3,5 metų žemėje, tai šitas žvėris pasakyta iš vandens lygiai daro tą patį, mes kalbėjome apie tai vakar, kad nuo 538 metų iki 1798 metų, tai yra 3,5 pranašiškų metų periode, jisai daro tą patį, tai yra jisai vykdo savo misiją. Štai mes matome, kaip nuolatos popiežyje arba žvėris iš vandens savimi bando nukopijuoti Jėzų Kristų. Ir Liuteris paskelbė apie tai, kad tai buvo būtent pirmoji idėja Liuterio, apie tai, kad popiežyje ir yra antikristas atėjęs į žemę. Žodį antikristas mes aptinkame šventajame rašte tik vienoje vietoje, laiškuose pagal Joną. Viskas, ir ten labai abstrakčiai yra parašyta. Tačiau tyrinėdami apreiškimo knygą mes matome 13 skyriuje, kad šitas žvėris iš vandens jis viskuo stengiasi nukopijuoti Jėzų Kristų. Tai yra antikristas. Žodis antikristas nebūtinai reiškia prieš Kristų, jis greičiau reiškia tas, kuris atsistoja į Jėzaus Kristaus vietą. Šitas ženklas, viską matantį akis, jūs ją galite pamatyti, nežinau kaip čia, bet sakysim Lietuvoje, tai praktiškai vos ne visose katalikiškose bažnyčiose, jie aiškina, kad tai yra Dievo trybės ženklas, iš tiesų tai yra priimtas iš akultinio
iš okultinės simbolikos, iš masonų simbolikos, tai yra viską matanti akis arba Liuciferio akis. Ir ne veltui Jėzus Kristus sako, jūs nežinote, ką garbinate. Arba garbindami, ateidami pas šį žvėrį, jūs garbinate patį Liuciferį. Taigi, ir tada pasakyta, kad kada šitas žvėris savimi bando pakeisti Dievo tautą, ir kada jam beveik tai pavyksta, lieka nuo Dievo tautos tik likutis, ir kovai su likučiu, Dievas Slibinas naudoja antrąjį žvėrį. Apie antrąjį žvėrį mes skaitome. Galbūt aš truputėlį apie jūsų rašau. Apreiškimo knygos 13 skyrius. Nuo 11 eilutės. Ir aš regėjau dar kitą žvėrį atslenkantį nuo sausumos. Mes matome, jeigu žvėris iš jūros ateina iš vandens, ir mes su jumis vakar kalbėjomės, kad vanduo šventajame rašte simbolizuoja tautas, tai šitas ateina iš sausumos, tai yra iš negyvenamų teritorijų. Toliau pasakyta, kad jis turi du ragus. Kitaip tariant, du ragus kaip avinėlis, ar ne? O avinėlio simbolis, tai kieno simbolis? Jėzaus Kristaus simbolis. Ir tokiu būdu žvėris savimi, ką simbolizuoja, mes vakar kalbėjome, šventajame rašte parašyta, tai visada politinė sistema, imperija. Ir tokiu būdu mes matome, kad tai bus imperija, kuri yra labai panaši, turi charakteristikas Jėzaus Kristaus, kildama iš žemės, iš negyvenamų teritorijų, pasirodo lik jos rageliai, tai yra krikščioniškais principais pastatyta jinai, bet toliau pasakyta, bet kalba jinai kaip slibinas. Bet galiausiai atsiveria jos tikrasis charakteris, nes elgiasi jinai kaip slibinas. Ir ji naudojasi viso pirmojo žvėries galybę. Kitaip tariant, šitas žvėris iš sausumos, jisai naudosis tą galybę, kurią duoda pirmasis žvėris iš vandens, tai yra popiežijos galybę, arba pradės kopijuoti, ją garbinti, ją kelti ir ją siūlyti visam kitam pasauliu. Ir mes matome, kad kada Kristupas Kolumbas atranda Ameriką, nes jis Amerikos nerado. Ne, bet jūs suprantate, ar ne? Aptinka Ameriką ir jau 1776 metais išleidžiama JAV nepriklausomybės deklaracija. Tai yra Jungtinės Amerikos valstijos yra kūriama kaip šalis, kuri yra pastatyta ant krikščioniškų principų, kadangi jinai buvo visiškai kitokia negu bet kuri kita valstybė. Tai yra, jos principė gulėjo, kad čia nebus valstybinės religijos. Tuo tarpu visoje Europoje visur buvo valstybinė religija. Čiagi susikūrė šalis, kuri neturėjo valstybinės religijos, ir kiekvienas žmogus galėjo išpažinti tokią religiją, kokią jisai norėjo. Kitas dalykas, tai buvo šalis, kuri neturėjo karaliaus. Kaip tuo tarpu visos kitos šalis turėjo karalių. Ir taip pat tai buvo šalis, kuri neturėjo centralinio banko, ką turėjo visos kitos šalis. Šiandien situacija yra gerokai pasikeitusi. Bet pasakyta toliau, jinai kalba kaip slibinas. Tai yra, praėjus iki pirmojo pasaulinio karo, Amerikoje praktiškai buvo silpna, nieko neypatinga šalis, tačiau po pirmo ir antro pasaulinio karo, pradėdami jie kariauti, duodami didžiulius pinigus Europos šalims, kurios kariavo, jie šito pagrindu labai stipriai sustiprėja, įgauna didžiulius finansinius turtus, po to Europą po karo ją reikia atstatinėti, jie vėl duoda pinigus, vėl auga ir stiprėja jų finansinė įtaka, ir tokiu būdu po to jau kaip sugriūna Tarybų sąjunga, Amerika tampa pasaulio šiandieną žandaro. Tai yra tas, kuris praktiškai sprendžia visą politiką. Šiai dienai Amerikos valstybė išleidžia savo armiją tiek, kad praktiškai neišleidžia nei viena kita Europos šalis savo pajėgoms. Ir taigi, ką mes matome skaitydami 12 ir 13 apreiškimo knygą, skyrių? Mes matome, kad slibinas siekia garbės, jisai sako, atiduokite garbę man. Kaip garbė priklauso kam? Dievui. Kitaip tariant, slibinas stojasi į Dievo vietą ir mes čia aptinkame antidievą. Žvėris iš vandens savimi kopijuoja Jėzų Kristų. Jisai panašus į slibiną, kaip Kristus panašus į Dievą. Jisai tarnauja tos pačius 3,5 metų, jisai buvo sužeistas ir prisikėlė ir taip toliau. Tai yra, šitas žvėris visko kopijuoja Kristų ir tokiu būdu mes matome, jeigu slibinas yra antidievas, tai čia yra antikristus. Bet
Когда мы скрытаны о третьей звере, посакита, как шито зверес тикслас отвести Иисус пас первой звере. Кас мы сегодня Иисус веда пас Иезу Христу? Шрантой Двасе. Таки мы смотрим, как зверес из Саусумос за вами символизует Шрантая Двасе, арба антишрантая Двасе, кури Иисус сапо крепс прие зверес. Taigi, Jungtinės Amerikos valstijos šiandieną, jeigu jos tai buvo protestantiška, praktiškai didžiaja dalimi šalis ir šiandien lieka, bet po to, kaip Paulius II pradeda savo tarnystę, pradedame sudarinėti labai aktyvus kitos ambasados atidaromos, pripažįstama jie kaip valstybė, tai yra, prasideda labai glaudus bendradarbiavimas. Ir šiai dienai viskas judama prie to, kad Jungtinės Amerikos valstijos vis labiau ir labiau pripažins popiežijos autoritetą ir galiausiai visus ves prie tų principų, kurių moko popiežyje arba Romos katalikų bažnyčia. Taigi, mes matome anti-Dievą, anti-Jėzų Kristų ir anti-Šventąją Dvasią. Tai yra anti-trejulė, kuri kovoja su Dievo tauta. Ir Dievas, kaip atsaka į šitos trejulės, elgesi. Ir kaip atsaka, jisai skelbia trijų angelų žinę, kuri yra aprašyta apreiškimo knygos 14 skyriuje. Tai yra pati centrinė apreiškimo knygos mintis. Pirmasis angelas skrenda dangumi ir jisai sako, neša amžiną evangeliją parašytą tenai, ir jisai sako, bijokitės Dievo, atiduokite jam pagarbą. Kitaip tariant, trijų angelų žinia tai atsakas į tos anti-dievo trijulės veiksmus istorijoje. Taigi Dievas pirmojų angelų sako, atiduokite pagarbą ne slibinui per popiežyje, bet atiduokite pagarbą Dievui per tai, kaip ką moko Evangelija, tai yra šventasis raštas arba Jėzus Kristus. Ir toliau pasakyta, nes atėjo jo teismo valanda. Mes su jumis vakar tyrinėjome ir matėme, kad Danieliaus 7 skyriuje yra parašyta, kad yra vienas teismas, kuris prasideda iki antrojo Kristaus ateimo, apie kurį mes šiandien ir šnekame, ir yra kitas teismas, apie kurį mes skaitome apreiškimo knygos gale, tai yra teismas po tūkstantmetinės karalystės. Taigi Biblija mums atveria du teismus, kurie vyksta šventajame rašte. Ir tokiu būdu mes kalbam apie šitą pirmąjį teismą, kuris vyksta iki Kristaus ateimą. Ir tokiu būdu šitą trijų angelų žinia, tai yra atsakas į tai, ką daro šį trijulę. Ir šį žinę skelbia apie tai, kad prasidėjo teismo valanda. Mes, kaip tauta gyvenanti laudokijos periodu, tai yra laudokija, tai žmonės, kurie gyvena teismo metu. Ir mums skamba žinia, bijokitės Dievo. Kitaip tariant, atiduokit pagarbą dangaus, tam toliau parašyta. Nuolankiai pašlovinkite dangaus, žemės, jūros ir vandens šaltinių sutvėrėją. Kitaip tariant, pripažinkite, kad jūsų kūrėjas yra Dievas. Šiandieną, jeigu jūs pasižiūrėsite tai, kas yra mokoma praktiškai visose mokyklose, mokoma, kad mūsų sukūrėjas yra kas? Gamta arba niekas, ar ne? Tai yra evoliucijos teorija mokoma. Tuo tarpu šventasis raštas atskleidžia ir sako, kad mūsų kūrėjas yra viešpats Dievas. Ir taip pat tai yra motyvas į to, kad atiduokite pagarbą per ketvirtąjį Dievo įstatymą, kuris skelbė švęskite šabą. Kodėl? Todėl, kad šitas įstatymas kalba vienintelis apie tai, kas yra iš tiesų mūsų kūrėjas. Antrojo angelo žinia. Antrojo angelo žinia sako, krito Babelė, kuris savo mokymu apgirdė visas tautas. Kas yra Babelė? Apie Babelę mes sutinkame apreiškimo knygos 17 skyriuje ir ten mes skaitome tokį dalyką. Mes skaitome, kad Jonas mato moteriškę, kuri yra apsirengusi purpuru ir raudonais drabužiais. Purpuru ir raudonais drabužiais rengdavosi Senajame testamente vyriausias kunigas kasdienio tarnavimo metu. Taip pat ten pasakyta, kad ta moteris yra iš jo drabužiai yra išsiuvinėti auksu. Lygiai tai buvo išsiuvinėti auksu drabužiai vyriausio kunigo. Toliau pasakyta, kad ant jos galvos yra užrašas ištvirkelė Babelė. Ant kunigo, vyriausio kunigo galvos buvo užrašas pašvęsta viešpačiai. Toliau pasakyta, kad jinai yra išpuošta brangakmeniais. Ant kunigo krūtinės buvo 12 akmenų brangakmeniai. Jinai rankose laiko pasakyta taurė pilna šlikštybių. Kunigas savo rankose laikydavo smilkytuvą, su kuriuo jisai eidavo iš šventų švenčiausiai. Tokiu būdu mes matome ištvirkelę moterį,
kuris savimi simbolizuoja tą jėgą, kuri bando save pastatyti į Jėzaus Kristaus vietą. Ir čia mes prisimename, man labai sunku kalbėti, nes sakau, apreiškimų knygą, kad pasakot, reikia, kad jūs žinotumėte Seną Testamentą. Bet truputėlį papasakosiu iš jums, tai yra Danieliaus 8 skyriuje yra atskleidžiama apie tai, kad tenai pasakojamas yra apie tai, kad kovoja du gyvūnai, tai yra ožys ir šitas, ir avinas. Ir iš ožio kaktos išauga didžiulis ragas ir pasakyta, kad avinas tai yra Midopersija, o ožys yra Graikija. O jo ragas tai yra pirmasis karalius, ką mes tiksliai žinome, tai yra Aleksandras Makedonietis. Po to pasakyta, kai šitas ragas nulūžta, ant jo galvos išaugo 4 maži rageliai, nes Aleksandras Makedonietis savo teritoriją padalina tarp 4 generolų. Ir toliau pasakyta, kad kada ten pučia vėjai, iš vieno iš tų vėjų išeina vėl mažasis ragas, apie kurį mes skaitėme Danieliaus 7 skyriuje. Tai yra vėl kalbama apie tą pačią jėgą, kaip ir Danieliaus 7 skyriuje. Ir šitas ragelis, augdamas pasakyta, pasiekė dangaus galybės, ir pradėjo trypti dangiškąją šventyklą, netgi iš galybių vado atėmė kasdieninį tarnavimą. Ne auką, kasdieninį tarnavimą. Kasdieninį tarnavimą tai nurodo į tai, kad kaip aš minėjau, kad Jėzus Kristus dangiškoje šventykloje pradėjo kasdieninį tarnavimą, tai yra užtarimą už žmogų, apie tai mes aptinkame Senajame Testamente. Ir ką padarė popiežija? Popiežija pradėjo galvoti taip. Taip, jeigu mes dabar esam tikroji žydų tauta, Izraelis yra atmestas, tokiu būdu gaunasi, kad šventyklos nebėra, todėl mūsų bažnyčios yra šventyklos. Jie paėmė bažnyčias padalino į dvi dalis ir pasakė, va štai šita dalis yra parapiečiams, o va štai šita dalis atitverta tvorele, jinai yra tik tais jau kaip šventų švenčiausiai. Ir čia vyksta patys svarbiausi dalykai. Toliau, kadangi yra levitų tarnavimas, reiškia, levitų tarnavimas šiandien degul pakeičia kunigų tarnavimas. Taip atsirado vat, visa šita kunigų kūrija, kurią mes šiai dienai turim. Jeigu Senajam Testamente buvo vyriausias kunigas, tai reiškia, tarp kunigų mes turime išsirinkti vyriausią vyskupą. Taip atsiranda Pontifex Maximus titulas, kuris reiškia vyriausias kunigas. Ir šitas titulas priklauso Jėzui Kristui. Tokiu būdu mes matom, kad popiežija ką padarė istorijos jėgoje, jie prisimė tą tarnavimą, kurį vykdo Jėzus Kristus dangiškoje šventykloje savo. Kitaip tariant, žmonių dėmesį nuo dangiškosios šventyklos nukreipė į save. Ir tokiu būdu žmonės pradėjo per juos eiti ieškoti užtarimo, o nebematydami to, ką Kristus daro dangiškoje šventykloje. Būtent tai čia ir atveriama mums dabar apreiškimo knygoje, 14 skyriui, kur sako krito Babelė. Kitaip tariant, kad laikotarpis antikristo jau praėjo. Trijų angelų žinia šiandien Dievo tautai duota tam, kad ji papasakotų kitiems žmonėms, kurie šiai dienai yra apgauti, kurie vis dar laukia ko? Laukia ateinančio antikristo. Visas krikščioniškas pasaulis šiandien vis dar laukia, kadangi kažkada ateis antikristas. Bet šventasis raštas mums atskleidžia, kad antikristas jau atėjo, jau gyvuoja ir jau įvykdė savo misiją. Jis nedarys vėl kažko. O tai, ką darys, tai darys trečiasis, tai yra antrasis žvėris iš sausumos, tai yra antišventoji dvasia. Būtent jinai ves į paklydimą visą pasaulį. Ir trečiojo angelo žinia taip ir skamba, kad kas garbina žvėrį ir jo atvaizdą, prisimank ant savo kaktos ar ant rankos jo ženklą, tas turės gerti Dievo įniršio vyno įpilto į neatmiešto jo rūstybės taurėje ir bus kankinamas ugnimi ir taip toliau. Kitaip tariant, trečiojo angelų žinia skelbė apie tai, kad mes būtume atsargus, kadangi štai šitas žvėris iš sausumos arba Jungtinės Amerikos valstijos, kurios yra vadovaujamas didžiaja dalimi protestantų, būtent bus kaip ta jėga, kuri neš viską apgaulę ir įves praktiškai, kaip antišventoji dvasia, įves praktiškai visą Dievo tautą į apgaulę ir visą tai darys ne jėga, o ženklais ir stebuklais. Ir kada mes skaitome apie šitą žvėrį iš sausumos, mes apie jį skaitome toliau, nuo 12 eilutės 13 skyrio. Jis naudojasi viso pirmojo žvėrės galybę, jo akivaizdoje verčia žemę ir jos gyventojus garbinti pirmąjį žvėrį. Tai yra, kaip minėjau, kaip šventoji dvasia veda visus mus pas Kristų, taip Amerikos protestantizmas galiausiai visus ves prie popiežijos.
kuriuo mirštamoji žaizda užgyjo. Jis daro didžiulius stebuklus, net žmonėms matant, nuleisdina ugnį iš dangaus į žemę. Iš kur Jonas ima štai šitą simbolį ugnies nuleidimo iš dangaus į žemę? Apaštalams, kad atbukėjus leido ugnies liežuvį. Taip, tai yra motyvas sekminių dienos. Sekminių dieną, kada ant apaštalų nusileido šventoji dvasia ugnies liežuvių pavidalu, ką pradėjo daryti apaštalai? Jie pradėjo kalbėti kalbomis ir darė didžiulius stebuklus. Taip ir šita antišventoji dvasia duoda šitam protestantizmui kalbų dovanas ir jie pradeda kalbėti dovanomis. Tik jeigu apaštalai kalbėjo užsienio kalbomis tam, kad paskelbtų evangeliją nežinančiam pasauliui, tai čia dabar šitas netikras pranašas duoda šitą kalbų dovaną tam, kad žmonės paprasčiausiai save, nežinau kaip pasakyti, nes ta kalbų dovana, kurią jie gauna, sakysim, didžioji dalis šiai dienai katalikų arba nu, charizmatinių bažnyčių žmonės, atleiskit, bet jie kalba tai tik savo, nes jų niekas daugiau nesupranta. Nes tai yra loglasijos, kuri nesupranta, nes apaštalas Paulius labai aiškiai pasakė, kalbėti kalbomis gali tik tada, jeigu yra aiškintojas, nes jeigu tavęs nesupranta, tai kam tu kalbi, kalbi vėjams. Taigi, mes matome, kaip šitas žvėris apgaudinėdamas paprasčiausiai visą krikščionišką pasaulį ir daro tai stebuklų pagalba ir būtent kalbų dovanų pagalba. Ir toliau pasakyta, jis klaidina žemės gyventojų ženklais, kuriuos jam leista daryti žvėries akise. Jis liepia žemės gyventojams padaryti atvaizdą žvėries, kuris gavo žaizdą nuo kalavijo, tačiau išgyveno. Jam leista suteikti žvėries atvaizdus, dvasę į tą žvėries atvaizdas imtų kalbėti. Ir turiu pasakyti, kad jisai reikalauja, kad visi užsidėtų ženklą ant savo rankos arba ant savo kaktos. Taigi, ženklas ant rankos arba ant kaktos. Įstatymo knygoje yra parašyta pagrindinė malda, kurią naudoja šiandien kiekvienas izraelitas. Ten yra parašyta, klausyk Izraelį, Viešpats yra mūsų Dievas. Vien tik Viešpats. Mylėsi Viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visomis jėgomis. Paimk į širdį šios žodžius, kuriuos tau šiandien įsakau. Įdėk juos savo vaikams. Kartuok juos, kai esi namie ir kai keliauji, kai guliesi ir kai keliesi. Prisirišk juos kaip ženklą ant rankos, tai būna jie kaip žymė ant kaktos. Taigi mes matome, kada Jonas kalba apie tai, kad žvėris iš sausumos vers visus prisimti ženklą, jisai kalba apie tai, kad žvėris iš sausumos privers visus laikytis to įstatymo, kokį jisai pateiks pasauliui. Tai yra ne tokio įstatymo, kokį pasiūlė žmonėms Dievas. Taigi, tai bus iškreiptas Dievo įstatymas. Ir toliau pasakyta, kad jūs neprisimtumėte ir jo skaičiaus. Įstatymas, tai be abejo, kas liečia sabatą, šiandien pasaulyje daugybė žmonių net nežino, kad sabata yra 7 savaitės diena, nes mano, kad yra sekmadienis. Štai vienas iš lietuviškų kalendorių, kuris buvo išleistas 1938 metais. Ir netgi šitame kalendoriuje mes matome, kad šeštadienis yra 7 savaitės diena. Bet po to, kaip tarybinė valdžia įveda skaičiavimus pagal naujosius kalendorius, praktiškai jau aš kalendorių nuo ankštesnių kalendorių aš turiu namuose, kurie vis dar sabata arba šeštadienis yra 7 savaitės diena, bet nuo 38 metų praktiškai visose kalendoriuose jau aptinkama, kad sekmadienis stovi kaip 7 savaitės diena. Tai yra žmonės paprasčiausiai buvo sumakaluoti ir po šiai dienai nesupranta, kaip tai vyko. Norėjau dar jūs atkreipti tokį dėmesį, kas liečia skaičių 666 arba žvėries skaičių. Labai dažnai šitą skaičių paišo popiežyjai arba žvėriui iš vandens, bet jeigu jūs atidžiai skaitysit, tai matysit, kad ten eina kalba, kad tai žvėries skaičius ir šitą žvėries skaičių deda antrasis žvėris iš sausumos. Ilgą laiko tarpą žmonės bandė aiškinti, kad skaičius 666 yra vicarius filiadei, tai yra titulas, kurį nešioja popiežius ant savo tiaros. Deja, tokios tiaros šiai dienai realiai niekur nėra. Tokį titulą galbūt popiežius ir turėjo, šiandien sunku tai pasakyti, bet esmė yra tame, kad šis skaičius būtų klaidingai suprantamas kaip popiežio skaičius, kadangi ten visi tai sena kalba apie tai, kad yra skaičius žvėries iš sausumos. Ir kokios yra šiai dienai teorijos? Viena iš tokių teorijų yra, kad barkodai, kuriuos mes galime aptikti ant įvairiausių
produkto. Ir ten yra tos vadinamos trys ilgesnės linijos ir tokiu būdu tai yra paimta iš masonų štai šitas ženklas, tai yra meškos taip vadinami dryžiai ir tokiu būdu bandoma aiškinti, kad kiekvienas barkodas tai yra tas žvėrės ženklas, kuris bandys uždėti. Tačiau toks aiškinimas yra, atleiskit, bet jisai tiesiog sugalvotas yra. Tai neturi šventojo rašto pagrindo. Kitas aiškinimas yra apie tai, kad bus dedami čipai žmogui į kaktą arba į ranką ir tokiu būdu bus sekami žmonės, kur jie eis ir kas bus su jais daroma. Tai taip pat, galbūt tie dalykai bus, aš nežinau, bet ta prasme, tai neturi nieko bendro su tuo, ko moko apie ženklą arba dievo skaičių šventasis rašas. Nes jeigu mes, yra kelios mokyklos, paprasčiausiai, kada tyrinėjame apreiškimo knygą, mes turim suprasti. Viena iš tokių mokyklų yra mokykla, kuri moko, kad skaitant šventąjį raštą mes ir sutikdami kokį nors simbolį mes galim savo užduoti klausimą. O į ką tai panašu? Ir jeigu mes užduodam klausimą, į ką tai panašu, jūs suprantat, kad galima fantazuoti ir prieš ką nori. Pavyzdžiui, stačiatikių, kai kurie teologai skaito apie žvėrį iš vandens, iš jūros, apreiškimo knygos 13 skyriuje, ir jie sako, aha, žvėris, jisai priešiškas Kristui, tai tikriausiai bus Tarybų sąjunga. Aha, septynios galvos. Nu tai tikriausiai buvo septyni vadovai, ten Leninas, Stalinas, Kuruščiovas, septynios suskaičiuoja iki Gorbačiovo, va matote, septynios galvos. Tokiu būdu galima pripaišyti šventajam raštui, ką tik tais norite. Jeigu mes aptinkame kokį nors simbolį šventajam rašte ir po to klausim, o į ką tai galėtų būti panašu, tada mes užsimam taip vadinamu alegoriniu aiškinimu. Tuo tarpu, kaip mes turime žiūrėti, kaip Jonas rašė ir iš kur jis ėmė simbolius. Toks metodas vadinasi aliuzinis metodas. Aliuzinis metodas, tai kada mes sutinkam kokį nors simbolį, mes klausime, o iš kur Jonas paėmė šitą simbolį. Tada mes keliamės į Senojo testamento didžiąją dalimi knygas ir žiūrime, iš kur jis paėmė šitą simbolį ir ką šitas simbolis reiškia Senajame testamente. Kada mes įsiaiškiname, ką jis reiškia Senajame testamente, tada mes galime pradėti aiškinti jo prasme ir tada jau žiūrėti ir ieškoti, į kągi tai galėtų būti panašu istorijos kontekste. Bet dėja, būtent to nedarydami, šiandien žmonės prigalvoja daugybę dalykų, ko apreiškimo knygoje iš vis nėra. Taigi, ką reiškia skaičius 666 apreiškimo knygoje? Tokį skaičių mes sutinkame arba Saliamono, ryškėje su Saliamonu, kur pasakyta, kad jisai gaudavo turto 666 talentus. Tai galbūt toks, kaip atsitanė, gausos simbolis gali būti. Bet aš manyčiau, kad šitas skaičius 666 turi kitą prasmę. Ten pasakyta, kad tai žmogaus skaičius, kuris yra 666. Žydų kalboje nėra aukščiausio laipsnio žodžio. Tai yra, pavyzdžiui, žydų kalboje negali pasakyti, pavyzdžiui, jūs esat gražiausia. Žydų kalboje taip nepasakysi. Jeigu aš norėsiu pasakyti apie tai, kad jūs esat graži, aš tiesiog sakysiu, jūs esat graži. Bet jeigu aš noriu pasakyti, kad jūs esat gražesnė, aš sakysiu, jūs esat graži, graži. Bet jeigu aš norėsiu pasakyti, kad jūs esat gražiausia, aš sakysiu, jūs graži, graži, graži. Suprantate? Kada yra naudojama tris kartus pasikartojantis žodis, tai nurodo į aukščiausią laipsnį. Tokiu būdu pasakyta, kad tai žmogiškas skaičius ir jis yra žmogiškiausias pats skaičius. Ir tokiu atveju mes ką aptinkame, kad skaičius 6 yra surištas vėlgi su Dievo kūryba, 6 dieną žmogus buvo sukurtas Dievo. Tuo tarpu Dievo santykis artimas su žmogumi galimas tik tais tada, jeigu yra ir 7 diena, kada Dievas padovanoja žmogų patį save, nes pasakyta 7 dieną Dievas palaimino ir ją pašventino. Taigi, kada žmogus lieka be 7 dienos, kada žmogus lieka be Dievo ir jame pasireiškia pilnas žmogiškumas, tai yra tada žmogus yra suinteresuotas tik tuo, ką jisai nori ir tik ties tuo, ko jisai siekia. Tokiu būdu, jeigu mes sakom, kad Dievas ar ne trijose asmenyse, tai būtų 777, ar ne, tai tokiu būdu žmogiškumas būtų čiučiui nepakyla iki Dievo 666. Ir toliau mes skaitome apie tas negandas ir apie Babelę. Ir kada mes skaitome apreiškimo knygoje 17 skyriuje apie Babelę, tai yra pati mėgstamiausia, bet tyrinėtojų šiandien labiausias dėmesys yra sukoncentruotas į apreiškimo knygos 17 skyrių,
kuriame yra aiškinamasi, kas yra ta Babelė ir kas yra ta žvėris, ant kurios sėdi Babelė. Ir ten yra daugiau įdomių momentų, kad Babelė savimi simbolizuoja Romos popiežyje, čia klausimų nekyla. Čia viskas aišku. Popiežyje prisimusi pavadinė, tas užrašas Babelė ištvirkelių motina, tai nurodo į tai, kad iš Babilono kilo visos praktiškai pagoniškos religijos, kurias mes šiandienai pasaulyje turime. Tai yra šumerų. Ir tokiu būdu popiežyje savyje sukaupė visus tuos mokymus klaidingus, kurie praktiškai šią dieną yra mūsų pasaulyje. Taigi, ant kokį sėdė tada moteris 17 skyriuje ant šito žvėries? Visų pirma pasakyta, kad moteris sėdi ant daugelio tautų. Reiškia, ir to pat pasakyta, kad moteris sėdi ant žvėries. Tokiu būdu mes matom, kad žvėris ir tautos tarpusavėje tarytumai turi lygybės ženklą, kad tai yra tautų. Toliau, jeigu tai yra žvėris, mes jau minėjome, kad tai yra politinė sistema. Toliau, pasakyta, kad šis žvėris yra, tai ta žvėris, kuris buvo, bet kurio nebėra. Jono laikais trys žvėris, kuriuos mes aptinkame prieškimo tą senajame testamente, kurie buvo ir kurių jau nebebuvo, tai buvo pirmasis žvėris, tai yra liūtas, antrasis tai buvo meška, trečiasis tai buvo leopardas su keturiomis galvomis ir Danieliaus 7 skyriaus, kurie savimi simbolizavo Babiloną, Graikiją ir Midopersiją. Tokiu būdu vienas iš žvėrių, kuris buvo ir kurio nebėra, gali būti tik vienas iš šių žvėrių. Gali tai būti Babilonas, kuris savyje greičiausiai sutraukia visas įvairias religijas. Taip pat pasakyta, kad jis yra vienas, toliau pasakyta ten 11 eilutė yra, kad tai yra vienas iš 7 žvėrių. Šventajame rašte mes aptinkame 7 žvėris. 4 iš jų aptinkame Danieliaus 7 skyriuje, 3 iš jų mes aptinkame skaitydami apreiškimo knygą. Taigi, Danieliaus knygoje liūtas Babilonas, meška Midopersija, leopardas su keturiomis galvomis Graikija, žvėris turintis geležinius dantis ir turintis 10 ragų Roma. Ir tokį mes simbolį matome, kad šitas žvėris taip pat turi 10 ragų, todėl tai gali būti Romos simbolis. Toliau, penktasis žvėris, kurį mes aptinkame Naujajame testamente, tai žvėris, kuris išeina iš bedugnės. Ir skaitant kontekste, tai yra 11 skyriuje, mes matome, kad eina kalba apie Sodomą ir Gomorą ir ten pagal laikotarpius gaunasi, tai prancūzų revoliucija, kuri vyko 3,5 metų laikotarpyje. Ir tokiu būdu mes matome ateistinę jėgą. Ir pasakyta, kad šitas žvėris taip pat išeina iš bedugnės. Tokiu būdu tai gali būti ateistinė sistema. Toliau šeštasis žvėris, tai žvėris iš vandens, apie kurį mes šiandien kalbėjome, ir septintasis, tai žvėris, kuris išeina iš sausumos. Ir apie šitą žvėrį, prieš 17 skyriui pasakyta, kad tai yra aštuntasis vienas iš 7. Tokiu būdu matote, kaip plačiai galima aiškinti šitą žvėrį. Šiai dienai daugelis tyrinėtojų vis tik sueina į nuomonės to, kad jisai savimi simbolizuoja visuotiną naują pasaulinę tvarką, prie kurios mes artėjame. Nauja pasaulinė tvarka, virš kurios rasis popiežyje, bet pasakyta, kad tai yra slėpinys mums. Kodėl slėpinys? Todėl, kad šitoks derinys iki pat pabaigos bus lyg slėpinys. Tai yra niekas jo taip tiesiogiai atrodo ir nematys. Tokiu būdu popiežyje, kuri bus virš politinių valdžių ir kuri naudodama politinės jėgas, praktiškai vers visą pasaulį garbinti slibiną. Ir tokiu būdu mes su jumis prakalbėjom apie tyrimo etapą, apie bylos nagrinėjimo etapą. Ir 15 skyriaus pabaigoje ten yra pasakyta, kad šventykla prisipildė dūmų, kitaip tariant, kad byla baigta ir sakoma, kad Dievo darbai yra teisūs. Tai yra pradedama skelbti nuosprendis ir to nuosprendžio metu išliejamos 7 negandos vyksta Babelės teismas. 7 negandų metu 7 negandos aplamai yra išlėjimos ant tų, kurie garbina žvėrį ir ant tų, kurie neprima 3 angelų žinios. Nu, dėl laikos tokos, aš jau paprasčiausiai, aš manau, jūs pavargot. Galbūt aš užakcentuosiu, galbūt tik tais kai kurios, ar šeštosios negandos metu kas vyksta. Šeštosios negandos metu pasakyta, Eufrato upė išdžiuvo. O kadangi Eufrato upės išdžiuvimas, mes iš karto klausėsimės, iš kur Jonas paėmė šitą simbolį.
Ir kada mes skaitome apreiškimo knygos 16 skyriuje 6-6 negandą, mes aptinkame sekantį dalyką. 16-12. Šeštasis išlėjo savo dubenį į didžiąją Eufrato upę ir juos vanduo išdžiuvo, kad pasidarytų kelias karaliams iš saulėtekio šalies. Šiandien didžiaja dalimi žmonės, kurie futuristai, tai yra, kurie aiškina apreiškimo knygą visą kaip, kaip knygą, kuri vis dar kažkada kažkur tai bus, jie kalba apie tai, kad išdžius Eufrato upė ir va šitos piktos jėgos, tai yra antikristas, surinks Izraelį ir rytų tautas į vietovę, kuri yra Harmagedonas, ir Harmagedone įvyks paskutinis mūšis. Tačiau mes vėl sakau, kad turime klausę savęs ne į ką tai panašu, o iš kur Jonas tai paėmė. Mes matome tris atvejus Senajame testamente, kada išdžiūsta vanduo ir kada Izraelio tauta yra išgelbima. Pirmasis atvejis, kada žydai išeidami iš Egipto eina per jūrą, pasakyta faraonas jos vejasi, Dievo tauta be jokios kavos išeina į sausumą, faraono tauta sunaikinama, Dievo tauta gauna laisvę. Antrasis atvejis, kada Jošuja atveda Dievo tautai Kanaano žemę, Jordanas pasakyta pavasarį ir prasiskiria ir jie įeina į pažadėtąją žemę ir užpuola Jericho miestą, kuriame jie vėl nieko nekariauja, bet Dievas pats, darydamas žemės drebėjimą, sunaikina šitos priešus, kurie bandė priešintis Dievo tautai. Trečias atvejis, kurį mes aptinkame šventajame rašte, tai Dievo tauta, kada jinai radosi Babilono nelaisvėje, ateina karalius Kiras, kuris jo upę, kuri, kas? Tai pakeičia upės kryptį, ją nusausindamas, ir tokiu būdu jis įeina į Babiloną ir užkariauja Babiloną, ir tokiu būdu, kada įsigali medo persų valstybė, jie duoda išlaisvinimą žydų tautą ir leidžia jiems grįžti į savo namus. Tokiu būdu, matydami šituos tris atvejus, mes turime suprasti, kad tai kalba eina apie Dievo tautos išlaisvinimą visais trijais atvejais. Tokiu būdu mes šitą tekstą galime aiškinti tik vienu atveju, kad kada išlėjamas yra šeštas, ta šeštoji neganda į Eufrato upę, o vanduo, kaip jau parašyta 17 skyriui, tai yra tautos ir žmonės, kad pasidarytų kelias karaliams iš saulėtekio šalies, tai yra iš rytų. Jeigu žiūrėti, kas buvo priešai Izraelio, tai Izraelio priešai visada ateidavo arba iš šiaurės, tai buvo Babilonai arba asiriečiai, arba iš pietų, tai buvo egiptiečiai. Iš rytų niekada niekas jų nepuldavo. Tokiu būdu, kada pasakyta, kad paruošiamas kelias karaliams iš saulėtekio šalies, eina kalba, kad tai paruošiamas kelias Kristaus ateijimui, o ne kažkokioms rytų tautoms, tam musulmonams šiandien ar panašiai. Ir toliau pasakyta, tada aš pamačiau iš slibino, kas yra slibinas, šetonas ar ne, iš žvėries, tai yra iš popiežijos, ir iš melagingo pranašo, tai yra antišventoji dvasia, iš jų snukio, iš melagingo pranašo burnos, va vėl matote, tai surišta su burna, tai surišta su žodžiais, su kalbėjimu, išeina trys netyros dvasios tartum varlės. Kada mes kalbam apie varlės ir negandas, mes iš karto prisimename tai, kas vyko Egipte negandų metu, kada Dievas stengiasi savo tautą išvesti iš Egipto vergovės. Ir kada mes matome, kas vyko tuo metu, kada buvo negandos surištos su varlėmis, ten pasakyta, kad žiniai Egipto, jie vis kopijavo ir kopijavo tai, ką darė Mozė, bet kada jisai paskleidė varlės, jie pasakė, mes nuleidžiam rankas, nes mes to pakartoti nebegalime. Tai yra, buvo tas momentas, kada jie pasakė, viskas, daugiau pakartoti negalim. Tokiu būdu ir čia mes matome, kad dainama iki tokio momento, kada jau jie nebeturi jokių kitų ginklų, ir viskas, ką jie daro, jie pabando paskutinį kartą tarytumai pasipriešinti. Ir pasakyta, kad tai yra demonų dvasios, darančios ženklus, tai yra stebuklus, jos iškeliauja pas viso pasaulio karalius, tai yra eina pas tos žmonės, kurių rankose valdžia, kad juos suburtų didžiosios visagalio dienos kovai. Kitaip tariant, kad būtų galutinai siekiama tuo sunaikinti visame pasaulyje Dievo likutį arba Dievo tautą. Ir toliau mes matom žodžius. Kristus sako, štai aš ateinu kaip vagis. Kitaip tariant, Kristus sako, ir visiems šitiems žmonėms, kurie tuo metu norės persekioti Dievo tautą, aš ateisiu netikėtai. Tai yra, jie galvos, kad daro Dievo darbą, o staiga pamatys, kad jie yra Dievo priešai. Ir tokiu būdu Kristus sako, aš ateinu kaip vagis,
Palaimintas, kas būdi, sergi savo drabužius, kad netektų vaikščioti nogam ir žmonės nepamatytų jo gėdos. Ir toliau pasakyta, kad šitos dvasios, jos subūrė jos į vietovę, kuri hebrajiškai vadinama Harmagedonas. Harmagedonas tai yra nedidelė teritorija 20-30 km, kuri randasi netoli Karmelio kalno. Ir dažnai va, čia net mūsų Biblijos išnašose bandoma pasakyti, kad Harmagedonas tai yra Megido kalnas. Dalykas tas, kad geografijoje tokio kalno iš vis nėra. Nėra Harmagedono šitą Megido slėnyje, tokio kalno nėra. Šitas slėnis yra apsuptas kalnų, bet čia kalnų nėra. Nėra tokio kalno. Ir pasakyta, kad tai reikia skaityti hebrajiškai. Ir tada mes iš karto keliame klausimą, o kaip yra parašyta graikiškai šitas žodis ir kaip tai skambėti turi hebrajiškai. Graikų kalboje yra parašytas žodis Armagedon. Ir prieš A raidelę yra toksai ženklelis, kuris kalba apie tai, kad graikų kalboje, kadangi nėra žodžio to vat G, G, ir tas ženklelis nurodo, kad šitas garsas turi būti tariamas kaip Har, Harmagedon. Ir žodis gale baigėsi, žodžiu, nu tas galūnė baigėsi Don. Ir tokiu būdu mes klausim, iš kurgi Jonas vėl tai paėmė. Ir mes tai aptinkame Zacharijo knygos 12 skyrius 11 eilutėje. Ten pasakyta, ta diena Jeruzalės rauda bus didesnė už raudą Hadad Rimono Megidon lygumoje. Lietuviškai nesimato to, bet jeigu jūs skaitytumėt hebrajiškai, tai jūs pamatytumėt, kad čia parašyta yra Hadad Rimono Megidon lygumoje. Ir tokiu būdu, kasgi čia įvyko, mes turime paklausti savęs. Jeigu Jonas įmė šitą simbolį iš šitos rašto vietos, tada klausimas yra, kasgi čia įvyko. O įvyko tai, kad Balo sūnus Hadad Rimonas, jisai pavasarį mirdavo ir rudenį vėl prisikeldavo. Ir kada jisai rudenį mirdavo, būdavo profesionalios raudotojos, kurios raudodavo dėl to, kad mirė šitas sūnus, Ir nes nuo to priklausė praktiškai, ar mes vėl gausime lietų, ar negausime, nes jeigu jis prisikels, gausime lietų ir mes galėsime švęsti. Ir pavasarį buvo raudama, o rudenį būdavo džiugaujama, paleistuvaujama ir žaidžiama. Tokiu būdu pavasarį, kada tipo numirdavo Hadad Rimonas, šitoj lygumoj profesionalios verkėjos pradėdavo raudoti. Ir jų raudos garsas sklisdavo, kadangi ta lyguma yra kaip puodas, įsivaizduokit patoks, ar ne? Ir kada verdavo, tas garsas sklisdavo, yra pasakoma, kad net iki Jeruzalės. Tokiu būdu, kada mes skaitome apreiškimo knygos 16 skyriui, kad surinko jos į vietovę Hadad Rimon, jinai ir taip ir skaitosi, kad surinko jos į vietovę, kuri žydiškai skaitoma Hard Megidon lygumoje, kitaip tariant, kad juos surinko į vietovę, kur jie raudos. Jie puola kovoti su Dievo tauta, kad juos išžudytų, bet Kristus ateina netikėtai ir taip gaunasi, kad visa jų kova baigėsi tuo, kad jie tiesiog rauda. Ir tada jau mes skaitom apie Kristaus ateimo ženklus. Taigi, toliau Kristus kalba apie tai, kad jis ateina su debesimis ir jis išvys kiekvieną akis, net ir tie, kurie jį perdūrė. Gal dar vieną dalyką papasakosiu, kuris, aš manau, yra svarbus, nes jau šiuo daug prakalbėjau šiandieną. Kas vyksta šiandieną aplamai protestantiškame, aplamai krikščioniškame pasaulyje? Dalykas tas, kad Liuteris, kalbėdamas apie žvėrį iš vandens, arba pasakydamas, kad tai yra antikristas ir kad tai yra popiežyje, kada jis tai pradėjo kalbėti, popiežijos teologai nežinojo, ką daryti. Nes tai buvo labai akivaizdu, nes tai buvo iš tikrųjų tuo metu, kada Liuteris kalbėjo, niekas negalėjo pasipriešinti. Ir kada ateina sekantis popiežius, jisai susikviečia pas save kardinolus ir jiems, ten buvo toks kardinolas, neturiu šiandien, užkrito man pavardė, bet jeigu kas norės prieikyti, aš paskui paieškosiu užrašus ar esu. Buvo vienas iš kardinolų, kuriam buvo pasakyta, sugalvok, padaryk viską, kad manęs apreiškimo knygoje nebūtų. Ir jisai sugalvoja mokymą, kuris šiandien yra vadinamas kaip futurizmas. Tai yra, jisai pradeda sakyti, kad apreiškimo knygos visi simboliai yra eschatologiniai. Tai yra, jie visi bus kažkada tai pačiame laiko gale 3,5 metų laikotarpyje. Tokiu būdu popiežiaus nebelieka,
Ir apie jį tarytumai niekas nebegali nieko kalbėti, kadangi tai dar bus kažkada, tai tai dar antikristas dar tik kažkada ateis, ir tokiu būdu popiežius kaip tokio, kaip antikristo, jau ten nebelieka. Ir jie įveda šitą, nu, šitą teologiją, ir ta teologija tyliai laikoma 300 metų. Kada 1844 metų per naujusius metus vienas baptistų pastorius Vokietijoje iškelia šitą mokymą ir pradeda mokyti ir jisai perina į visą šiandieninį praktiškai protestantišką pasaulį. Ir šitas šiandien yra mokoma, kad antikristas dar ateis. Ir šiandien visas protestantiškas pasaulis laukia, kadagi ateis antikristas. Ir jie sako, kad tas antikristas kada ateis, kur jisai atsisės? Ar žinote? Jisai atsisės šventykloje. Žinote, tai visiškas nesupratimas to, kas yra šventykloje. Nes šventykloje nėra tokios vietos, kur galima būtų atsisėsti. Ten nėra kur atsisėsti. Nėra tokio daikto numatyta. Bet krikštie, ta prasme, ta dalis futuristų, krikščionių, jie aiškina, kad žydų tauta, kuri šiandieną sugrįžo į savo žemės, dabar šita tauta turi atstatyti šventyklą, kad į ją ateitų antikristas. Ir jie tiki, kitas jau vėliau mokytojas, jėzuitas, jisai moko apie slaptą paėmimą į dangų ir jie sako, Dievo tauta bus paimta į dangų, antikristas ateis į šventyklą, žydai kariaus su musulmonais, bet žydai galiausiai valdys visą pasaulį tūkstantmetinės karalystės metu. Ir šiandieną kviečiami tiesiog masiškai krikščionys yra kviečiami aukoti aukas žydų institutui, kuris yra šventyklos institutas, tam, kad šventykla būtų atstatyta. Ir yra toksai verslininkas, netgi Ukrainoje Rabinovičius, kuris tiesiog davė milijoną dolerių tam, kad iš to, už tos pinigus būtų išlieta menora. Tai yra septynžvakė žvakydė. Tai yra, kad būtų padaryti visi elementai. Ir žinote, žydai su malonumu ima visus šituos pinigus. Bet problema ta, kad žydų teologijoje jie laukia pirmą, kad ateitų mesijas. Todėl jie sako, kol mesijas neateis, tol šventyklos mes neatstatinėsim. Nes kada ateis mesijas, šventykla bus atstatyta. Tuo tarpu krikščionis, futuristai, sako, reikia atstatyti šventyklą, kad į ją ateitų antikristas. Ir suprantat, kas gaunasi? Tie pinigus ima, bet statyti nesiruošia. O tie aukoja, nes tikisi, kad atstatyta bus. Sekantis dalykas. Krikščionis, kaip taisyklė futuristai, tikisi, kad bus atstatyta Jezekėlio šventykla. O Jezekėlio šventykla tai yra labai didžiulė šventykla. Jeigu kad pastatyti Jezekėlio šventyklą, tai praktiškai reikia šiandien susprogdinti ir nuversti Omaro šventyklą, kuris stovi šventyklos vietoj, o tai jau reiškia trečias pasaulinis karas, tai kaip tikrai, kadangi tas pats, kas šiandien nu, susprogdyti patį svarbiausią statinį arba kaip pasakyti, simbolį tikėjimo musulmonų pasaulyje, o tai neišvengiamas karas. Taip pat reikia tą teritoriją visą gerokai praplatinti, tai yra kvartalus gyvenamosius, kai kuriuos tiesiog nušluoti, kad užpilti juos dar papildomais nu, gruntu, kad pastatyti visą tą šventyklą, apie kurią rašo Jezekėlis. Ir žydai nesiruošia statyti Jezekėlio šventyklos. Jie ruošiasi atstatyti Erodo šventyklą, kuri yra pastatyta ne pagal Mozės planą, o pagal tai, kaip Erodo atrodė teisinga. Kuriame yra atskiri kiemai, ten pagonių kiemai ir taip toliau. Tai va tokie kuriozai šiandien yra, apie kuriuos šiandien futuristai arba nežino, arba nežinau, nenori žinoti. Nes tai yra klausimai, kuriuos jie negali atsakyti. Tai va, praktiškai mes ir praėjome su jumis apreiškimo knygą. Ir toliau jau pasakyta, kad Liuciferis arba Šetonas šito viso pabaigoje, šitos kovos pabaigoje yra surišamas tūkstančiai metų. Kas nurodo į šventyklos tą metinį tarnavimą, kada ožys Azazėlį yra išvaromas į dykumą, lygiai taip pat šetonas yra surišamas. Ir po tūkstančio metų Dievo tauta randasi su Kristumi, po tūkstančio metų Kristus su savo tauta pasakyta naujai Jeruzalė nusileidžia ant atnaujintos žemės ir vyksta mirusiųjų antrasis prisikėlimas, tai yra neteisiųjų prisikėlimas, kuriems atveriama, kodėl jie yra neišgelbėti, vyksta paskutinė kova. Kurioje metu pasakyta, bus sunaikintas šetonas, kuriam yra paruoštas ugnies ežeras, nes ugnies ežeras niekada nebuvo paruoštas dievo tautai arba žmonėms aplamai, tai buvo paruoštas šetonai, ten bus sunaikinta nuodėmė ir ten bus sunaikinta pati mirtis, tai yra mirties nebeliks. Ir toliau jau pasakyta, dievo tauta, tautai bus gražinta, tai yra nenuodėminga prigimtis, nenuodėminga žemė ir Edeno sodas.
nes šventyklos vidus buvo išpuoštas palmėmis ir vaisiais, kas nurodė, kad kelias šiai dienai į šventyklą mums vis dar yra uždaras, bet po to, kaip Kristus jau apvalo šventyklą, kelias į šventyklą arba į rojų mums yra atviras. Štai tokia yra apreiškimo knygos žinia ir štai toks yra teisinis procesas, kurį Jėzus Kristus šiandien vykdo dangiškoje šventykloje. Ačiū išdėmesi, dabar galiu dar į klausimus atsakyti, jeigu noriu šiek tiek, arba gal vėl sėdam prie stalo ir ten, jeigu bus klausimų, ten kalbėsim, gerai?